Prancūzų de Conti dvariškis su neslepiama nuostaba papasakojo, ką Varšuvoje girdėjęs viename plikbajorių suėjime. Įsilinksminę šlektelį su pasimėgavimu vogravo apie valstybės gerovės pagrindus. Su rusais, prūsais, austrais ir visais kaimynais reikia gyventi geruoju. Nebus karų, nereikės mokėti mokesčių, gyventi bus lengviau. Mes, bajorų tauta, jokio karo nenorime ir nieko nepulsime. O kad mūsų niekas nepultų, reikia, kad visi žinotų, kokie silpni mes esame. Mažutę ir niekam nepavojingą armiją turime. Tai žinodami visi taikiai su mumis gyvens. Tokia tad filosofija bujojo ir tokie šlėktiškos politikos darbai buvo. Silpnas valdovas, jokių karų, jokių mokesčių, geriau netvarka, nes ją Lenkija ir laikosi. Šitokios padėties garantas bajorų teisė rinkti valdovą ir liberum veto teisė. Na, kaip sakė tas pats prancūzas, renkamas valdovas ir tas į galvą nesutelpa. Bet kai vieno šlektelė Seime ištartas žodis aš draudžiu nutraukia Seimo darbą, tai jau tikras kelias į valstybės laidotuves. Taip ir atsitiko. Nuo 1652, kai pirmą kartą buvo pasinaudota ta teisė, iki 1733, 26 seimai įsiskirstė nieko nenutarę, o iš jų 13 buvo nutraukti. Šviesesnės mūsų valstybės galvos, priešingai nei respublikonai su savo liberum veto ir kitokių bajorų teisių rinkiniu, matė tą prarają, į kurią taip stipriai traukė bajorų tauta. Familija pasivadinė ir Čartoriskių giminės vedami didikai tarp 1738 ir 1752 siūlė didinti kariuomenę, reformuoti Seimą ir Seimelius, panaikinti liberum veto teisę. Kai 1763 mirė Augustas III, ir respublikonai, ir familija patys vieni nepajėgė spręsti valstybės reikalų. Iškilus naujojo valdovo reikalui, respublikonai paramos ieškojo Prūsijos, Prancūzijos ir netgi Turkijos dvaruose, o familija visas viltis sudėjo į Rusijos Jekateriną II. Ir neapsiriko. Kai Čartoriskiai iškėlė savo giminaitį Stanislovą Augustą Poniatovskį, Respublikos Seimas 1764 gegužį ir birželį dirbo Rusijos kariuomeniai prižiūrint. Kad dar įtikimiau būtų, Jekaterinos antrosios kariuomenė užpuolė respublikonų Radvilų tvirtovės Lietuvoje. Taip spaudžiant Rusijai, rugsėjo 7 dieną buvo išrinktas Stanislovas Augustas Poniatovskis. Naujasis valdovas ir Čartoriskiai tarp 1764 ir 1766 mėgino reformuoti valstybę, panaikinti liberum veto teisę, įsteigti iždo ir karo reikalų komisijas, nustatyti naują Seimo darbo tvarką, padidinti kariuomenę, įvesti generalinius muitus. Ryštingų žingsnių žengė stiprios monarchijos keliu, mėgino pasiekti, kad valdovais galės būti tik respublikos piliečiai. Poniatovskis ėmėsi reorganizuoti monarcho tarnybas. Prie valdovo sukūrė patarėjų kabinetą, pertvarkė užsienio reikalų tarnybą, sumanė reformuoti švietimo sistemą. Treji reformų metai išgąsdino Jekateriną II. Rusijos politikai pasikinkė seną rusų stačiatikių tikėjimo suvaržymo šūkį. Lietuviai su Radvilomis prieš akiją tapo naujais Rusijos sąjungininkais. Prieš jų persimetė ir karalius. 1767 Lietuvos Vilniaus ir Lenkijoje Radomo konfederacijos išsikėlė tikslą sunaikinti Čartoriskius ir valstybės reformas. Tai buvo padaryta Rusijos kariuomenės apsuptoje Varšuvoje. Kitų metų vasaryje Respublikoje buvo atkurta senoji visuomeninė santvarka. Tas pats Seimas Jekateriną II pripažino Respublikos vidaus politinės santvarkos išsaugojimo garantę. Taip Vilniaus ir Radumo konfederatai atėjo prie bajoriškų laisvių galo. Juridiškai apiforminę Respublikos priklausomybę nuo Rusijos pamynė valstybės suverenitetą. Valstybingumo šalininkų reakcijos ilgai laukti nereikėjo. Dar tą patį vasarį Baro mieste susibūrė antirusiška konfederacija. Baro konfederatai stojo kovon su Rusija ir jos statytiniu Stanislovu Augustu Poniatovskiu. Lietuvos baro konfederatų vadais buvo Juozapas Sapiega, Mykolas Kazimieras Oginskis ir Karolis Stanislovas Radvila, o vyriausiųjų maršalų buvo paskelbtas Mykolas Jonas Pacas. Iki 1772 baro konfederacija išplito po visą valstybę, įtraukdama plačius bajorijos sluoksnius. Baro konfederacijos pradžioje Rusija buvo užsiėmusi, Turkija jai paskelbė karą. Sėkmingos Rusijos karinės pergalės Balkanuose paskubino įvykius Respublikoje. Austrija ir Rusija paskelbė, kad Lietuvos didžioji kunigaikštystė yra Rusijos įtakos sferoje.
Rusijos pergalių išgazdinta Prūsija ėmėsi skubinti Austriją ir Rusiją pradėti respublikos dalybas. Jos atstovai nebuvo pakviesti į dalybas dėl respublikos padalyjimo. 1772 vasaryje Rusija ir Prūsija, o rugpjūtyje Rusija, Prūsija ir Austrija pasirašė trišalę respublikos padalijimo konvenciją. Stanislovas Augustas Poniatovskis mėgino apeliuoti į Europos sąžinę, bet veltui. Rusija nuo Lietuvos atsiplėšė 92 tūkstančius kvadratinių kilometrų žemių – Polocko, Vitebsko, Mstislavlio, Livonijos vaivadijas ir dalį Minsko vaivadijos. Prūsija pasiėmė 36 tūkstančius kvadratinių kilometrų Pamario, Begdansko, Vakarų Prūsijos bei Varmijos, Betorūnės ir Malborko žemių. Austrija prisijungė 81 900 kvadratinių kilometrų Mažosios Lenkijos žemių ir Lvovą. Taip per pirmąjį valstybės padalymą netekome maždaug 30% teritorijos ir apie 35% gyventojų. Kitais metais, dalybininkų karinės jėgos spaudžiamas, Seimas patvirtino įvykusi valstybės padalijimą, tačiau valstybė dar išliko. Išliko ir Rusijai įtinkantis valdovas. Greitai Rusijos diplomatija pasieks, kad 1775-aisiais Respublikos santvarkos nekeičiamumo garantijomis būtų pripažintos Rusija, Prūsija ir Austrija. Regėjome mes ir Stanislovo Augusto Poniatovskio mėginimus pasipriešinti Rusijai ir jos sąjungininkėms. Prisidengdamas deklaruojamą ištikimybę Rusijai, jis siekė modernizuoti svarbiausias valstybės gyvenimo sritis – valdymą ir administraciją, užsienio politikos žinybą, kariuomenę, finansus ir švietimą. Reformų kulminacija buvo 1791 gegužės 3 dienos konstitucija. Respublika tapo paveldima monarchija, vykdomoji valdžia atiduota karaliui ir ministrų tarybai, panaikinta liberum veto teisė. Bet visa tai jau po laiko buvo. Greitai laisvoji bajorų tauta pasižymėjo. Rusijai akinant ir kurstant, suorganizavo Targovicos konfederaciją ir garantavo antrąjį valstybės padalijimą. Iškilmingai minint pirmasias konstitucijos metines, Rusijos kariuomenė jau stovėjo prie valstybės sienų. 1792 gegužę Targovicoje buvo paskelbtas Peterburge surašytas prorusiškos orientacijos reformų priešininkų konfederacijos aktas. Targovicos konfederatai pasiskelbė, kad jie atkuria senąją valstybės santvarką, naikina visas 1788-92 metų reformas. Rusijos kariuomenė per 3 mėnesius okupavo visą Lietuvą ir Lenkiją. Rusijai pareikalavus, į Targovicos konfederatų pusę perėjo ir karalius. 1793 sausyje Peterburge Rusija ir Prūsija pasirašė antrojo respublikos padalijimo aktą. Rusija pasiėmė Kijevo, Braclavo, Podolės, Minsko vaivadijas ir rytinę Vilniaus vaivadijos dalį, Bresto žemę ir rytinę Voluinę. Prūsijai atidavė vakarinės Lenkijos žemę su Gdansku, Torūne, Poznane. Respublika neteko apie 250 tūkstančių kvadratinių kilometrų, maždaug pusės teritorijos. Praėjo metai ir 1794 metų sukilėliai Vilniuje ir Varšuvoje Targovicos konfederacijos vadovus Juozapą ir Simoną Kosakovskius, Ignotą Jokubą Masalskį ir kitus pasmerkė mirti ir pakorė. O Rusijai diktuojant, Gardino Seimas ratifikavo antrąjį padalijimą ir priėmė konstituciją, kuri deklaravo senosios valstybės santvarkos atkūrimą. 1795 spalio 24 dieną Peterburge Rusija, Austrija ir Prūsija įvykdė trečiąjį respublikos padalijimą. Lapkričio 25 dieną Stanislovas Augustas Poniatovskis atsisakė sosto. Abiejų tautų respublika buvo perdalinta ir pasidalinta. Jos vardas dingo iš Europos politinio žemėlapio. Rusijai atiteko Lietuva, išskyrus Užnemunę ir vakarinė Baltarusija, vakarų Voluinė ir Kuršo kunigaikštystė, o tai apie 120 tūkstančių kilometrų buvusios respublikos teritorijos. Austrija pasiėmė Lenkų gyvenamą žemės prie Bugo, Vyslos ir Pilicos upių su Liublinu ir Krokuva. Prūsija gavo Užnemunę, dalį Palenkės ir Mazoviją su Varšuva. 1797 tos pačios valstybės pasirašė Peterburgo 4 konvenciją, kuri patvirtino 3 respublikos padalijimą bei panaikino jos valstybingumo likučius.